Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir ją kažkaip pradedame su vis dar vienu koronaviruso atveju Lietuvoje, nors Aurelijus Veryga žada greitą šio viruso atveju augimą. Jau kuris laikas apie tai kalbama kitomis lūpomis arba bent jau vienos iš lūpų apie tai nebekalba. Iš premjero patarėjų gretų praėjusią savaitę pasitraukė Skirmantas Malinauskas. Taip nutiko po to, kai sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga paprašė jį nušalinti nuo komunikacijos apie koronaviruso situaciją grupės vadovo pareigų. Šioks toks virusas įsisukęs ir į Lietuvos žvalgybą. Vytautas Bakas teigia, kad jam pranešėjas teigia, jog Valstybės saugumo departamentas vykdė politinius užsakymus. Pranešėjų imuniteto tarnyba pasiūlė pasikalbėti su tuo žmogumi, apie kurio galimai neleistinus veiksmus ir buvo pranešta. Yra galvojančių, kad Bakas čia turi interesą, siekia pakeisti ar padėti pakeisti Valstybės saugumo departamento vadą. Pats Bakas sako, kad informacija tikėtina pateko iš vieno į rinkiminių štabų rankas, o ši istorija mažų mažiausiai vienam politikui gali baigtis apkalta. Visa tai vyksta nepriklausomybės 30-mečio. Išvakarėse Vilmorus apklausė tautą, kaip jį tą 30-metį vertina. Paaiškėjo, kad daugiau nei pusė apklaustųjų. Pokyčiais patenkinti, tačiau nepatenkintųjų kiekis taip pat nėra menkas apie 28%. Apie tėvynę kalbame su gerbiamu Giedriumi Drukteiniu. Gerą dieną. Labą dieną, Ignai. Žinot, aš net susimašiau, beklausydamas jūsų šito gražaus mūsų šiandieninių pašnekesių temų anonso, tikrai pagalvojau 30 metų nepriklausomybės ir dar 28% yra jie nepatenkinti. Taip? Tai ar norėjau klausti iš karto, ar 58 patenkinti yra daug ir ar 28 mažai? Na, žinot, kaip sakoma, Izraelio armijoje būrys yra greitas tiek, kiek yra greitas jo lėčiausias narys. Ir man atrodo, mūsų kaip nacijos tikslas yra būtent labiau kreipti dėmesį į tos skaudulius, į tą negatyvą, na ir tiesiog savo energiją ir resursus skirti būtent jų išgyvendinimui. Kadangi, patenkintų buvo visada ir visa kita, bet žinote, patenkinti žmonės, jie kažkaip leidžia mums užmygti ant laurų. Ir mes galime sakyti, va, net 58 yra patenkinti, tai maždaug, ko čia daugiau rūpintis. Bet ką gali žinot, gal tie 28, jie ir kelia didžiausią grėsmę mūsų, sakysime, kaip didžios nacijos ir valstybės egzistavimui. Bet formuluotė klausimo kiek į tokia. Kaip vertinami pokyčiai per nepriklausomybės 30-metį? Vadinasi, situacija yra lyginama su buvusia situacija Sovietų Sąjungoje. Ar 28% tokiame kontekste nėra šokiruojantis rodiklis? Ignai, žinote, visi augę sovietmečių puikiai turbūt atsimena fantastinius romanus, ar ne, ir tą tokį ateities įsivaizdavimą, kada jau rodos 2001 metais mes jau turėjome būti kolonizavę Marsą, na, 2010 metais jau čia mūsų, kaip sakoma, visus nešvarumus ir šiukšlės turėjo rinkti robotai. Na, o valstybių sienos turėjo išnykti ir, kaip sakoma, visi kažkokie kultūriniai, religiniai arba ideologiniai skirtumai tarp žmonių lygiai taip pat išnykti, ar ne? Tačiau jau dabar 2020 metais staiga pasirodo, kad mūsų šiukšlės valo imigrantai, atsirado va tokia problema kaip imigracija, atsirado, kaip sakoma, vėlgi technologinis didelis pokytis, kuris iš principo pakeitė, kaip sakoma, bendravimą tarp žmonių, atsirado kažkokie tai religiniai karai, kultūriniai karai, hibridiniai karai, kokių tik tai nori ten tų karų žanrų. Ir dėl to žmonėms, augusiems senais laikais, turbūt ir yra psichologiškai sunku suvokti, kad pokyčiai yra ne tokie, kokių jie tikėjosi iš fantastinių romanų prieš 50-60 metų. Bet toks daiktas kaip nepriklausoma Lietuva nėra dėl to kaltas? Be abejo, nėra kaltas, tačiau, na, vis tiek, aišku, kaltas visada yra, kaip sakoma, pasaulis, mūsų aplinka, kaip sakė vienas prezidentas. Ne mes kalti. Ant kažko nurašyti reikia, kaip sakoma. Giedriau, perinant prie smulkesnių ir būtiškesnių klausimų, negu tėvynės likimas apskritai, praėjusią savaitę ir Skirmanto Malinausko pasirodymas valdant komunikaciją koronaviruso temą. Pažiūrėkime kelis epizodus. Malinauskas ten pasisako dėl dezinfekcinio skysčio, kad jeigu kitą savaitę jo visur bus, ministrą bus galima pagirti. Kitu atveju suprask, ministrui reiktų prisimti atsakomybę. Ir čia jis su Veryga tarsi pradeda sėdėti ir vienoje valtyje, ir skirtingose barikadų pusėse. Kaip tai vertinat? Na, visų pirma, tai yra visiškai skirtingi rangai. Ministro patarėjas ir pats ministras, tai yra, galima sakyti, dvi visiškai skirtingos orbitos. Ir galima sakyti, ponas Malinauskas turbūt pradėjo kištis ne į tuos reikalus, kurie jam, na, tiesiog elementariausiai nepriklauso pagal kompetenciją. Antra vertus, na, kaip patarėjas, jisai padarė labai didelę komunikacinę klaidą, tai kad jisai leido susipykti su kažkuom tai. Nes pagal klasikinės politologijos ir psichologijos
tas, tarkime, tradicijas, geras patarėjas tuom ir yra protingas, tai kad jis sugeba įtikti visiems. Ir jis patarinėja savo, na, tarkim, šeimininkui, šito atveju, tarkime, ministrui pirmininkui, ar ne, vat būtent patarinėja, kaip rasti kompromisą, o ne kurį papeikti, kurį ten, tarkime, nubausti, arba kurį pagirti ir visa kita. Dėl to tai jau rodo didelė, jo sakysime, darbo nekokybė. Na, bet juk beveik visus ketverius metus Skirmantas Malinauskas buvo toks papolitikuojantis patarėjas. Jo turbūt patarėjų tikrai to žodžio prasme pavadinti negalim. Taip, na, sistema jį, tarkime, toleravo, kol galų galia atsirado tas paskutinis lašas, kuris perpildė tą sklidiną švininę liaudės kančių taurę. Mane, ir vis dėlto sistema jam pasakė civilizuotai, ačiū, pretencijų tau neturim, bet, kaip sakoma, tau dabar visi keliai atviri siekti karjeros kitose institucijose ir sistemos. Na, pasitraukė jis pats, tik tai Aurelijus Veryga norėjo, kad jis pasitrauktų dėl to, kad nederino jo teigimu, jo asmeninių žinučių su pačiu Aurelijumi Veryga, bet kitą momentą palieskim, kas toliau pakankamai garsiai išėjo Skirmantas Malinauskas iš tos savo pozicijos, ar tai paverčia jį perspektyvių politikų pavyzdžių? Na, prisiminkime Roko Masiulio atvejį, kuris irgi čia, kaip sakoma, dar galbūt prieš mėnesį irgi buvo, kaip sakoma... Tyliai niekas neišeina. Taip, tyliai niekas neišeina, kadangi, na, žinote, mes kažkodėl tai pradėjome įprasti politinę ateitį arba sėkmingą, tarkime, politinę karjerą sieti su kažkokiu tai konkrečiai žinomumu. Tarsi tie rinkėjai yra visiškai kvailiukai, kuriems tik tai užtenka va, ten kažkokio žinomo veido arba žinomos pavardės ir jau jie dariniai išsirikiuos prie rinkiminių urnų ir svaidys savo biletenis už tai. Dar kartą aš sakau, yra gražus precedentas. Rokas Masiulis, ane, ir visa kita, irgi buvo kalbama, kaip iš ten kažkokį ten politinį judėjimą kurs ir jam vadovaus ir visa kita. Kur jis šiandien? Ane. Nu, tai dar ne vėlu. Nu, Arūnas Valinskas vasaros pabaigoje, man atrodo, įsteigė partiją. Tačiau, žinot, reikia iš tikrųjų būti Arūnu Valinsku, reikia turėti tokią konjunktūrą, kuri, kaip sakoma, leido ir tas visuomeninės aplinkybės, kurios leido Arūnui Valinskui, tarkime, sužibėti kaip tikrai kometai Lietuvos politinėje padangė. Dabar tokių, kaip sakoma, na... Atleiskit man už to žodį, tokių biurokratų, kaip tarkim Skirmantas Malinauskas, jų yra šimtai. Jų prisirinktų pilnas nacionalinis stadionas, jeigu jis būtų pastatytas. Bet tokio garsaus patarėjo mes nelabai turėjom kažkaip nepriklausomus tai, Lietuvos žiūrėkia. Istorijoje. Nu, buvo Rolando Pakso laikais, ten visi buvo žvaigždės praktiškai taip. Žvaigždžių rinktinė, kada kas kavo su kuo gerdavo visą Lietuvą žinodavo, bet po to nebuvo. Ignai, bet šiaip garsumas pats iš savęs jisai dar nėra labai didelė vertybė ir jis nėra iš tikrųjų būtent tas lemiamas kriterijus, sakysime, sąlygojantį žmonių apsisprendimą, tarkime, balsuoti ar pirkti tą, ten, tarkime, sakysime, asmenybę, ideologiją ar dar kažkokį ir taip toliau ir taip toliau. Bet klausykite, mes turime super garsų, tarkime, ten prezidentą Rolandą Paksą, ne? Nu, bet tai kažkaip tai nenubalsuoja už jį žmonės, ar ne, ir visa kita. Šiek tiek naudosis iš to gauna. Šiek tiek, bet tai dar iš tikrųjų, kaip sakoma, vėlgi aš sakau, nereiškia, kad sakysime, bet koks išgarsėjimas, bet kokiam kontekste automatiškai garantuoja sėkmingą, tarkime, politinę karjerą. Kaip jūs vertinat tą tokią asmeninę žmogaus, sakykim, gyvenimo dramą? Garsų žurnalistas, tada posūkis į politiką, dabar tenka trauktis iš posto, ar likimas nuvedė tokiu, sakykim, nesėkmėsnam politiniam poste keliu, ar tai yra kažko tai naujo pradžia? Kaip aš galvojat? Nematau jokios čia absoliučiai dramos, kaip sakoma, ponas Malinauskas nebuvo areštuotas, jam nėra pareikšti kažkokie tai įtarimai, kaip sakoma, turtas iš jo neatimtas, jo tarkime, reputacija nesugadinta, kaip tarkime, kito garsaus žurnalisto, pavyzdžiui, Tomo Dapkaus. Atsimenate, tokia irgi buvo ryški žurnalistinė asmenybė, visam tam tulpiu, tarkime, skandalė ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ponas Malinauskas, kaip sakoma, turi vėlgi šimtus kelių, kur pasukti, galbūt grįžti atgal į tą savo žurnalistiką, galbūt įkurti savo viešųjų ryšių agentūrą, kaip visada yra madinga, ar ne, tarkime, tokiem žmonėm. Konsultacijų tarnyba, galbūt lobizmų užsiimti. Vis tiek, žmonės tai pažįsta, užrašų knygutė, taigi, tarkime, stora, ar ne, kaip ir įsivaizduoja. Tačiau irgi neužmirškite tokio dalyko. Su tokiais žmonėmis kaip Skirmantas Malinauskas aplinka bendrauja pagarbiai tik tada, kai jie užima kažkokį tai atitinkamą postą. Kai tu jau nebesi tame poste, kai tu jau nebeturi realiai jokios įtakos, jokių galių ir ta tavo užrašų knygutė staiga pasirodo tik tai beprasmiškų skaičių rinkinys, nes kažkam tai skambina savo vakarykščiam kolegai, staiga tas kolega jau nebekelia, nes viena jam jau nebeapsimoka bendrauti, antra gal net tai yra, tarkime, kažkaip karjeros prasme truputėlį ir rizikinga ir staiga pasirodo, kad
ta visa įtaka ir galia yra viso labo menama. Nu, aš sakau, prisiminkite tiesiog poną Roką Masiulį. Na ne, ir visa kita. Dar, atrodo, užbaigėt Roko Masiulio istoriją. Ne, dar taip atrodo, žinote, daug mūsų istorijoje buvo tokio asmenybė, kurie atrodo dar užvakar koja duris atidarinėjo, tačiau šiandieną jau yra priversti, kaip sakoma, siūsti savo CV pagal kokį nors skelbimą Lietuvos ryto laikraštį. Ir tik retas tampa Skverneliu. ir retas tampa Skverneliu. Taip, Skvernelis yra puikus pavyzdys, kad tai yra labai retos, tarkime, išimtis ir vėlgi tam reikia vėl turėti atitinkamų savybių. Kitas momentas. Valstybės saugumo departamento tema. Prasidėjo praėjusią savaitę visa istorija tada, kai atsirado informacija ir viešojo erdvėje apie tai, ką ten pranešė pranešėjas ir, žodžiu, visi pradėjo smagintis tą temą. Nacionalinio saugumo gynybos komitetas, Vytautas Bakas, prezidentūra, nebuvo kieno komentaro, nebuvo. Bet taip bandant pradžiai apibendrinti tai, kas įvyko praėjusią savaitę ir tai, kokie komentarai tą temą buvo stebimi, kaip jūs galvojat ir kokios pozicijos jūs šalininkas, kad Bakas žaidžia žaidimus ar kad vyksta kova už, pavadinkime tai, kad žvalgyba imtų dirbti korektiškai ir išsivalytų nuo politinių įtakų. Aš galbūt tikrai būčiau trečios, galbūt pozicijos šalininkas, tai, kad mūsų saugumo departamentas tiesiog atlieka savo darbą. Turėkit omeny, kaip jūs ir pats šitos laidos pradžioje paminėjote, 28% na, žmonių dar nėra patenkinti, tarkime, pokyčiais nepriklausomybės, sakysime, per šitos 30 nepriklausomybės metų. Ką tai iš esmės reiškia? Mes vis dar esame labai lengvai pažeidžiami. Ir irgi savo istorijoje, netgi labai nesenoje istorijoje, irgi esame turėję begalės precedentų, kada, na, taip atrodytų, tikrai dorybingi, geri žmonės, Lietuvos piliečiai ir Lietuvos patriotais savo manifestais ir savo ugningomis kalbomis, staiga pasirodo buvo visiškoj įtakoj kažkokių tai nu, mums priešiškų, tarkim, užsienio tarnybų rankose. Ir tai atrodytų, iš tikrųjų, žinot, aš vat, pavyzdžiui, puikiai žinau vieną tokį labai konkretų atvejį. Kaip sakoma, Gitano Nausėdos prezidentinės kampanijos metu jį kreipėsi vienas, sakysime, spaustuvininkas, siūlydamas savo paslaugas. Už dyką atspausdinti visus, kaip sakoma, ten plakatus, skrajutės, brošiūras ir taip toliau ir taip toliau. Ir tų paslaugų buvo mandagiai atsisakyta, siekiant išvengti kažkokių tai ateities insinuacijų dėl kažkokio vėl ten, sakysime, kažkokių tai reputacinių, tarkime, dalykų arba bendrų reikalų turėjimo su kažkokiais tai žmonėmis, kurių, sakysime, praeities veikla kelia kažkokių tai, tarkime, bejonių arba nerimo. Ne? Ir tas yra visiškai normali, tarkim, procedūra ir praktika, visada tikrinti tos žmonės, kurie yra prezidento arba būsimoje, tarkime, prezidento artimiausioje aplinkoje, siekiant taip iš karto identifikuoti problemas, kad jau būtų pakankamai įrankių užkirsti kelią kažkokių ten tų problemų evoliucijai. Bet klausimas yra ne tai, kad tikrino, klausimas yra, kas skirstė darbus Valstybės saugumo departamentui ir ar galėjo tai daryti. Klausykit, iš tikrųjų, čia tie visi procedūriniai dalykai, ar ten prezidentė paskambino, ar ten, sakysime, kažkoks tai Jonas arba Petras ir taip toliau, tai iš esmės vis tiek susiveda į galutinį tikslą, galutinį rezultatą to, kas buvo siekiama, sakysime, visa šita kampanija padaryti. Ne, ir na, kaip sakome, žinote, mes ne vienas negalime būti abejingais. Ne, ir jeigu kažkas tai, na, ten pademonstravo, ten, sakysime, iniciatyvą truputėlį 5 minutėm anksčiau, negu tai sakysime, to ir reikalavo, tarkime, įstatymas arba kažkoks reglamentas, tai tik, man atrodo, tik tai rodo, kaip sakoma, didelį mūsų entuziazmą ir, sakysime, aukštą patriotizmo lygį. Nu gerai, bet jeigu remtumėmės pranešėjų informaciją, kur dabar jau nutekėjusi visur kur, tai pirmas pokalbis Valstybės saugumo departamente dėl poreikio rinkti medžiagą įvyko 2018 metų Liepą. Tada, kai štabų ir komandų dar turbūt niekas nepažinojo, tik tai patys kandidatai. Bakas dar sako, kad medžiaga turbūt pateko į kandidatų štabų rankas ir dar sako, kad jeigu informacija pasitvirtintų, tai bent jau vienam politikui grėstų apkalta. Tai ką jums sako? Įdomu, aišku, būtų susižinoti, kuriam čia tam politikui, tarkime, grėsto, kaip sakoma, apkalta. Tai čia vienas kandidatas, informacija. Vienas kandidatas, ar ne? Bet dabar, na, pasižiūrėkite, kaip sakant, Tignai, žinote, jeigu vėl prisiminus tokius labai senus laikus, atleiskite man gerbimieji žmonės, kad kovo 11 dieną aš kaip ir prisimenu tokią labai seną epochą, tai sakysime, stalinistinę, sakysime, visą tą, ten, tarkime, pasaulio tokią. Aš jį atsimenu ir žinote, egzistavo per marksizmo, kaip sakoma, egzaminus toksai labai suktas klausimas, vat kaip sakydavo draugas Stalinas senais laikais. Vat yra
dešinysis nukrypimas, su jo reikia kovoti. Yra kairysis nukrypimas, su jo reikia kovoti. Yra centrinis kairo dešinysis nukrypimas, su jo reikia kovoti. Bet, paklausdavo dėstytojas, koks yra pats pavojingiausias nukrypimas draugo Stalino žodžiais? Nu ir maždaug pasimesdavo visi, aišku, partiniai veikėjai ir visa kita, o teisingas atsakymas buvo labai paprastas. Tai yra tas nukrypimas, su kuriuo dar nekovojama. Dėl to, kaip sakoma, visos tos iniciatyvos rinkti informaciją, kol dar net nėra struktūrizuoti ir suformuoti tie visi rinkiminiai štabai, kaip sakoma, jis ir puikiai atitinka, kaip sakoma, senos politinės patirties logika, ar ne, ir visa kita. Mes turime užbėgti už akių bet kokioms galimoms insinuacijoms arba grėsmėms, kurios gali kilti, sakysime, tokiais atvejais. Na, o kalbant dėl apkaltos, klausykite. Yra įstatymas, yra, kaip sakoma, įstatymo numatyta tvarka, yra mūsų, kaip sakoma, Lietuvos žmonių, rinkėjų ir politikų valia ir tik tai mes apsispręsime ar rengti kažkokias tai apkaltas kažkokiems tai politikams, o ne, sakysime, ten, kaip mūsų sakoma, kažkas... Mūsų išrinktieji gali apsispręsti dėl to, na, tik tai toks mechanizmas įmanomas. Bet neišmiškite, kad tie išrinktieji irgi atsiskaito, kaip sakoma, tautai, atsiskaito nacijai ir, bet būtent, kas svarbiausia, atsiskaito tautos ir nacijos, kaip sakoma, nuotaikom. Jeigu mes čia kalbame apie tą patį, kaip sakoma, politiką, tai būtų itin nepopuliarus veiksmas ir taip toliau, man atrodo, tikrai į miltus sutrinsiantis, bet kurių, kaip sakoma, na, dabartinių entuziastų politinę karjerą ir ateitį. Gerai, tai jeigu Nausėda, tarkime, prašė šios informacijos, ne žvalgybos įstatymo, bet moralinių požiūrių, sakote, neblogai yra pasitikrinti savo aplinką prieš rinkimus, net jeigu tai draudžia daryti įstatymai. Tai yra tiesiog logiška, ar ne, Dignai, žinote, ar tai yra daroma įstatymo nustatyta tvarka, ar tai yra daroma tiesiog užstalės pokalbiuose, bet kuriuo atveju tikslas yra labai prasmingas ir aiškus, iš tikrųjų, ko yra siekiama tokiais dalykais, ar ne? Ir žinot, nu, kaip sakoma, turim mes tokį seną makijavelišką posakį, tikslas pateisina priemonės. Ar ne? Čia kaip nu, ir prieštraujančių tam posakiu turime čia. Ar platoniškai pažiūrėsi, ar makijaveliškai. Na, bet kuriuo atveju, man atrodo, makijavelis visada suveikdavo, kaip sakoma, 100% ir visa kita. Ir jūs tiesiog pasižiūrėkite, Ignai, kaip sakoma, žvelgiant į ateitį ir ją siejant su, tarkime, tai, kas įvyko būtent šito skandalo metu. Pasižiūrėkite, rezultatas, taigi vis dėlto yra iš principo geras, mums pavyko apsisaugoti, mums pavyko tą informaciją, tarkime, surinkti, ar ne, ir mes dabar šiandieną ją galime... Ir spaustuvininkams atsakyti. Ir spaustuvininkams kažkokiems tai atsakyti, ką gali žinoti, atsimenate, taigi vėlgi, Lietuvos politinio gyvenimo istorijoje buvo šimtai pavyzdžių, kada ten, sakysime, ten iškilus mūsų politiniai veikėjai, ten kokių vasaros šventės metu nusifotografuodavo ten su kokiu nors ten nusikaltėliu autoritetu sėdintis prie vieno stalo. Kiek po to reikėdavo aiškintis, kažką prakaituoti ir žinai, kuo toliau, tarkim, disasociuotis nuo tų, tarkim, asmenų. Visa ta problema lengvai įsisprendžia, kada mes žinome iš anksto, kuris čia nusikaltėlis, o kuris doras žmogus. Žodžiu, Paksas būtų laiku Valstybės saugumo departamentui davęs Jurijų Borisovą ir būtų buvęs prezidentu ilgai ir laimingai. Supratom. Dvi kadencijas anot Lolos Lolišvili kažką. Tai, nu, nežinojo vienos aplinkybės moteris ir priprognozavo. Giedriau, ačiū labai ačiū už pokalbį. Jums. Mes netrukus tęsime laidą Nauja diena ir kalbėsimės su žurnalistu Dailiumi Dargiu, kuris Lietuvos ryto televizijoje pristato laidą Lietuvos kriminalinis žemėlapis. Taip, kad būtinai likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, o šį vakarą mūsų televizijoje žiūrovų laukia nauja laida pavadinimu Lietuvos kriminalinis žemėlapis. Kiekvieną pirmadienį 21 valandą užmeskime akį į tos laidos anonsą ir netrukus grįšime į studiją pasikalbėti su tos laidos autoriumi Dailiumi Dargiu. Lietuvos mafijos bestselerio autorius Dailius Dargis ir šalies podcastų žvaigždė Vadimas Zizas pristato naujo formato kriminalinės dokumentikos laidą Kitu kampu ir kaip niekad atvirai apie tamsiausias mūsų šalies mafijos paslaptis. Galim sudėti Vilijampolę, galim sudėti Šilainus, galim sudėti kai kurios Pakaunės miškus ir gausi savotiškas trikampis, kur, tarkim, praeities 90-ųjų gangsteriai iki šiol nėra rasti, nėra žinomos tikslios jų kapavietės ir tai yra tam tikra mistika. Lietuvos kriminalinis žemėlapis. Premjera pirmadieniais 21 valandą per Lietuvos ryto televiziją.
Kągi, grįžtame į studiją, čia vieši vienas laidos autorių, Dailius Dargis, gerą dieną. Sveiki. Tai, Dailiu, Lietuvos kriminalinis žemėlapis, kas tai iš esmės? Tai toks projektas, kurį mes brandinom ne vienerius metus ir kuris mane, tarkim, įkvėpė peržiūrėjus kai kurias Amerikos dokumentinės apybražas, dokumentinės laidas ir bene labiausiai įkvėpė, kai prieš keletą metų atgal esu matęs, toks buvo mini televizijos serialas, berods 6 ar 8 serijų, kur ieškojo du buvę teisėsaugos pareigūnai Escobaro milijonų po Kolumbijos įvairiausius lušnynus, įvairiausias vietas. Ir būtent tada peržiūrės aš galvau, kad kažko reikia Lietuvos televizijoms. Aš tą projektą iš tikrųjų siūliau ne vienerius metus, faktiškai visoms Lietuvos televizijos stotims, kanalams, prodiuseriams, bet kažkaip ir vieni ir kiti vis neatrasdavo tai vietos, tai laiko, tai kažkokios politinės buvo emocijos, nuotaikos ir taip atsitiko, kad iš tikrųjų faktiškai 4 metus reikėjo sulaukti tos dienos, kurį šiandien išaušo. Kuo tai unikalus formatas ir kaip ta laida struktūriškai atrodys? Aš kaip sakau, tai nėra pokalbė ant sofkės, tos vadinamos, kur ten sėdi patogiai įsitaisęs laidos herojus, šnekantysis asmuo ir kalbinantis žurnalistas. Tai yra mūsų pasivaikščiojimai, tokie pavadinkim žurnalistiniai tyrimai po vietas, kur iš tikrųjų buvo prieš 20 daugiau metų ar netgi mažiau, įvykdyti tam tikri nusikaltimai, rezonansiniai nusikaltimai. Mes vaikščiojom po Kauno Šilainius, kur buvo nušauti garsus pastarojo meto Kauno nusikalstamo pasaulio veikėjai, tarp kurių ir Bušido veikėjas Remigijus Markevičius. Būtent toje vietoje mes vaikščiojom su kameromis įjungtomis, rodėm tos kiemus, ten tas tarkim emocijas, nuotaikas, kaip atrodo. Kėlėm dronus virš daugiabučių, virš miškų, kuriuose galėjo būti užkasti prieš keletą metų labai garsus nusikalstamo pasaulio veikėjai, kurie nužudyti ir nerasti iki šiol. Žodžiu, mes tokį darėm, kaip sakoma, vidinį tyrimą žurnalistinį. Gerai, tai Kaunas, daktarų, kaip suprantu, istorija ir kitų, aišku, ir kas dar? Kokia dar yra imtis temų? Vilniaus brigada ir patys įdomiausi, tarkim, tos Vilniaus grupuotės istorijos epizodai, žurnalisto Vito Lingio nužudimo, tyrimas mūsų akimis, paskui turim keletą tokių pasivaikščiojimų ir interviu su vienu tokiu Kauno veikėju, kuris atskleidė visą tą šių laikų, tarkim, po 2000 metų Kaune klestėjusių nusikalstamo pasaulio veikėjų gyvenimą. Mes irgi vaikščiom per tam tikras vietas, rajonus, rodė, kaip visos tos užuomazgos vyko ir kai kurie kiti dalykai, kas sulaukia, tarkim, labai tikrai didžiulio dėmesio. Ar patys sužinojot, ką nors naujo apie tą pasaulį darydami būtent šią laidą? Iš tikrųjų daug sužinojom, nes kaip tu kalbi su žmonėmis, prieš kamerą tu matai dažniausiai tas nesuvaidintas emocijas. Tai arba yra nutilėjimas kažkokiose vietose, arba tiesiog žmogus tau patikė visiškai netikėtus atsakymus ir tu šiek tiek lieki priblokštas. Kokia yra įspūdingiausia vieta, kurią teko pamatyti dalyvaujant filmavimuose? Aš manau, kad tai, kas šį vakarą išvys mūsų laidos žiūrovai ir kaip aš atvežiau filmavimo grupės narius į tą vietą, tai buvo keliasdešimt kilometrų už Kauno, vienos gyvenvietės tokios, tarkim, džiunglės, tikrai apaugusi vieta, mes filmavom vasarą ir atvažiavę filmavimo grupės nariai pasakė, kad sako, mes randamės tikrai idealioj žmogžudystės nusikaltimo padarimo vietoje. Ir jie paskui tik tai sužinojo, kaip mes pradėjom jungus kamerą pasakoti, kad štai toje vietoje prieš keliasdešimt metų ten galėjo būti vykdyta viena rezonansiškiausių daktarų grupuotės nusikaltimų, tarkim žmogžudysčių, kurios tam tikri motyvai ir tam tikri klaustukai iki šiol dar yra palikti, nes paprasčiausiai auka nėra rasta. Bet buvo nužudytas vienas didžiausių šulų ir būtent už tą epizodą Henrikui daktarui yra inkriminuotas tas būtent garsusis, tikrai griežtasis teismo sprendimas, trijų teismų tiksliau sprendimas, tai yra įkalinimas iki gyvos galvos. Tokios vietos, jos būdavo išieškomos tų, kurie ten darė nusikaltimus, ar tai tiesiog miškas ir pataikėmi mišką? Aš galvojau, tai parinkto sąmoningai vietos, nes kadangi šiaip važiuojant automobiliu, tarkim, nuo Vilijampolės atsiduriant į tą mišką, tu gali pamatyti, kad tu galėjai važiuoti ar tada prieš daugiau nei 20 metų, ar dabar tiesiog gali važiuoti netrukdomas, tas nesustabdys atsitiktiniai policijos patruliai, tu nelabai būsi matomas atsitiktinių liudytojų, tiesiog kaip ir filmus. Iš tikrųjų, aš manau, tos vietos buvo parinktos, kai kurios vietos buvo parinktos tikrai sąmoningai, kruopščiai siekiant paslėpti nusikaltimą, bet
kai kurie momentai, tarkim, Remigijaus Morkevičiaus nužudymas visiškai daugiabučių, milžiniškų daugiabučių kieme, prie, tarkim, daugybės automobilių stovinčių žmonių, kurie galbūt tą vakarą galėjo išeiti lauką pasivaikščioti ar ten šuniuką pravesti ir galėjo būti daugybė įvairiausių liudytojų, tai yra tikrai sunkiai protų suvokiamas ir aš manau, kad tai buvo padaryta kaip tiesiog demonstratyvi žmogžudystė, demonstratyvus kriminalinis aktas. Arba slėptis akivaizdžioje vietoje gal? Sunku, tam tikrą prasme. Sunku pasakyti, kol nėra ištirtas tas nusikaltimas, bet mes tam tikrų versijų pateikėme tame epizode. Kaip šiandien yra pasikeitusios tos vietos, kur tada klestėjo tas kriminalinis pasaulis? Iš tikrųjų labai pasikeitusios, daugelis tų vietų Kaune jau iš viso nebeina atpažinti, tu pasižiūri senas nuotraukas ir pasižiūri, kaip dabar atrodo, tai paprastai, tarkim, ten, kur Vilijos restoranas buvo garsusis, šiandien stovi didžiulis vienas iš prekybos centrų. Sulygintas su žeme, tarkim, tas restoranas, kiti garsus vėlgi Kauno kriminalinio pasaulio veikėjų susibūrimų kompleksai, tarkim, pramogų, centrai, kavinės, restoranai, vėlgi šiandien yra sulyginti su žeme arba laukia, kada jie bus sulyginti su žeme. Taip pat galima sakyti, Kaunas valosi ir ta prasme iš tikrųjų vis mažiau lieka tų 90-ųjų metų epizodų ir tos, tarkim, nuotaikos kaitos ir tarkim, tikrai būtų sunku turbūt daryti tą, tarkim, pikantišką arba kriminalinį turizmą. Bet dabar taip pat dar egzistuoja nusikalstamų grupuočių tiek Kaune, tiek turbūt kitur. Kaip yra pasikeitusi jų kasdienybė palyginti su tuo laikotarpiu? Pasikeitus yra totaliai, kadangi yra atsivėrusios europinės sienos, tai kaip žinia šiuo metu keliauja tie žmonės, jeigu ir vyksta kažkokie stambaus masto narkotikų krovinių gabenimai, tai mes dažniausiai girdime tik tai apie sulaikomus gabentojus, kaip sakau, logistus, vežėjus, bet mes dažniausiai nesužinome, kas yra tikrieji organizatoriai ar kas, tarkim, yra finansuotojai tų operacijų. Nes tai būna paprastai, kaip aš sakau, žmonės jau pasimokė to pasaulio, žmonės pasimokė iš to, kad neverta burtis į grupuotės, į kažkokius tai sambūrius, susivienimus ir geriau, jeigu yra kažkoks vadinamas kriminalinis dylas, tu tiesiog susimeti tam vienam dylui, 3-4-5 žmonės iš skirtingų parapijų, kaip aš sakau, jie susimeta, padaro kažkokį reikaliuką arba jis sėkmingai prasisuka arba ne ir jie tada išsiskirsto arba dingsta į pogrindį. Taip kad tarkim, tu kaip ir vadinamų grupuočių, bent šiandien dienai Lietuvoje jų nelabai yra likę ir jos tikrų tikriausiai yra išnaikintos. Paklausiu apie lokacijų pasikeitimą. Tie žmonės, kurie, na, tuomet viešėdavo tose lokacijose ir buvo tų grupuočių nariai, dalis jų jau yra žuvę, nužudyti, mirę ir taip toliau. Dalis kalėjimuose. Kaip yra pasikeitęs kitų likimas? Tie, kurie nepapuolė, tarkim, tas baisesės mėsmalės, kaip aš sakau, nekrito nuo priešininkų, nuo saviškių kulkų, neatsisėdo visam likusiam gyvenimui už grotų, jie šiandien yra tapę verslininkais. Jie keliauja po Europą, jie užsiminėja legalių verslų ir vienas man iš jų yra sakęs. Sako, kur mano protas buvo prieš 20-30 metų, kai tuo metu klestėjo nusikalstamumas ir kodėl aš nedariau to, ką aš šiandien darau, nes šiandien yra sienos atsivėrusios ir šiandien yra visos galimybės daryti verslą, o ne užsiminėti nusikaltimais. Ir sako, turbūt greičiausiai mes darėm tos nusikaltimus dėl to, kad siekiam kažkokio vadinamo adrenalino. Tai va toks atsakymas buvo vieno žmogaus. Bet tai buvo ir kai kurių verslų pradžia juk, ar ne? Be abejo. Daugelio iš tikrųjų verslų pradžia, taip paties alkoholio verslo pradžia, priekybos nekilnojamų turtų verslo pradžia žemių, aišku, šiek tiek gal buvo viskas su kriminaliniu kvapu, bet mes ir šiandien matom, kaip dega kažkokie pastatai Šnipiškėse ar kitose Lietuvos rajonuose ir tam tikrą mistiką ar net velkia, kad vat, buvo privatizuojama neaiškiai ar dar kažkas. Taip kad, sakykime, visiškai tas kriminalinis garas tikrai neišgaravo. Kągi, pažvelgsime tuomet į jį ir į tą praeitį, tai kaip jie atrodo dabar šiandien 21 valandą. Ačiū Dailiau, laida Nauja diena, mes dar pratęsime, būtinai likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Kągi, tęsame laidą Nauja diena ir dabar joje atėjo metas pakalbėti apie virtualius influencerius. Ne apie tuos, kuriuos visi pažįstame, o apie tuos, kuriuos vieni vadina avatarais, kiti vadina kiborgais ir kol kas tai. Tai yra 3D grafikos šedevrai. Už kiekvieno iš jų stovi kūrėjai, tačiau mokslininkai teigia, kad tai tik laiko klausimas, kada virtualius influencerius ims valdyti dirbtinis intelektas. We'll be right back.
dar atrodo, kad savoka dirbtinis intelektas yra iš mokslinės fantastikos srities. Tačiau šiandien jau nelabai mokėtume gyventi be dirbtinio intelekto. Ar tai būtų Google žemėlapiai, ar balso atpažinimas, kai su mumis kalba Siri, ar virtualūs asistentai, padedantis apsipirkti Amazon tinkle. Socialinės erdvės aktyviai užkariauja avatarai, virtualūs influenceriai, be galo panašūs į realius žmonės, turintis savo stilių, gyvenimo būdą ir draugus. Kol kas už kiekvienų iš jų stovi kūrėjai, tačiau mokslininkai teigia, kad tai tik laiko klausimas, kada virtualius influencerius ims valdyti dirbtinis intelektas. Neįtikėtina, bet virtualūs influenceriai jau reitinguojami pagal turimus sekėjų kiekius ir garsius prekių ženklus, kuriuos jie atstovauja. Portalas Forbes skelbė 2019 metų populiariausius avatarus. Beveik 2 milijonus sekėjų turinčią Lil Mikaela 2016 metais Jungtinėse valstijose sukūrė kompaniją Brut, kuri praėjusiais metais surinko mažiausiai 6 milijonus dolerių iš investuotojų, įskaitant Sequoia Capital, Box Group ir kitus. Kaip marketinginis įrankis, jie Instagram paskyroje atstovauja ir gatvės madai, ir tokiems prabangos prekių ženklams kaip Calvin Klein, Prada, Samsung Mobile. Ji yra išleidus ir keletą muzikinių singlų, kuriuos YouTube kanale perklausė virš 8 milijonų žmonių. Be to, 2018 metais Times skelbtame įtakingiausių asmenybių internete sąraše buvo ir Lil Mikaela. Antrasis populiariausias avataras – Nunuri. Tai mergina turinti virš 330 tūkstančių sekėjų ir atstovaujanti Dior, Versace, Valentino prekės ženklus. Instagrame jos postai pasirodo kas 2-3 dienas. Sukurti štai tokiam video, prie kurio dirba 3D grafikos profesionalų komanda, prireikė virš savaitės. Šioji pasaulyje pagal populiarumą avatarė verta dėmesio juodaodė mados ikona Shudu Graham, kurią sukūrė mados fotografas Cameron James Wilson. Ji turi beveik 200 tūkstančių sekėjų ir labai sunkiai atskiriama nuo realaus žmogaus. Jos nuotraukos puošia Bazaar, Vogue ir kitų madų žurnalų viršelius ir sukelia internete audras piktų modelių komentarų, kurie bijo netekti darbo, nes konkuruoti su 3D grafikos pagalba sukurtų tobulų grožių yra neįmanoma. Lietuva irgi turi vieną virtualią influencerę. 20-metę geltoną spalvą mėgstančią Ailį, kurią prieš metus sukūrė mobiliojo ryšio prekės ženklas Labas. Jaunai auditorijai labai svarbu yra, kad sektumėm tendencijas pasaulinės, ne tik Lietuvos, kad būtumėm inovatyvus ir tikriausiai vienas svarbiausių dalykų, kad Labas pažadas yra begalybė interneto, tai reiškia visą tai, kas yra su internetu susiję, tai yra Labas teritorija. Todėl labai natūraliai, gilindamėsi tai, kuo gyvena mūsų auditorija, ką mėgsta ir ko nemėgsta, o mėgsta jie tai, kas šiek tiek yra netikra, šiek tiek mistiška, o nemėgsta labai smarkiai reklamos, tai iš tikrųjų radom gerą sprendimą patys pasidaryti virtualią influencerę, kuri galėtų ne prekę ženklo vardu, bet nuo savęs kurti tam tikrą ryšį su auditorija. Faktas, viskas prasideda nuo lyties. Tai mes pasirinkome merginą. Buvo visokiausių klausimų, galbūt tai turėtų būti ir berniukas, ar belytis, kas dabar yra ne tik kad populiaru, bet na, apie tai daug kalbame. Bet pasirinkome merginą, nes na, tokios tendencijos, kad jis bet kokiu atveju daugiau seka žmonių, daugiau jų išklauso, jinai gali būti įdomi tiek vaikinams, tiek merginams. Jeigu sakytume, kad jinai yra visiškai moteriška, ne, jinai nėra moteriška, jinai įdomiasi technologijom, žaidimais, jinai visur dalyvauja, nori su viskom susipažinti. It mažas vaikas, kur ieško, kokį galų gale pirmą savo būrelį laikys. Na, įsivaizduojat, kas tai maždaug gali būti. Tai kol kas jinai galbūt yra tokia klajoklė, pavadinkime, už visko besikabinanti virtuali mergina, bet kaip ateity bus, tai pamatysit. Tai buvo labai daug tokio darbo petys į petį, kur nuo to, kokia jinai, kaip jinai šneka,
kaip jinai atrodo, kiekviena detalė. Na, įsivaizduokit, tu turi sukurti žmogų, kuris turi siaubingai daug bruožų. Stengiamės padaryti, kad jinai ir matytųsi, kad jinai yra virtuali ir netikra, tačiau gyventų labai realų gyvenimą. Tai reiškia, ir mokintųsi, ir kurtų ryšį su auditorija, ir jinai susitinka su Lietuvos influenceriais, kurie iš tikrųjų daug turi sekėjų. Kasdienius reikalus arba įdomybės lygiai taip pat Aili išgyvena, patiria ir įsitraukia kartu į diskusiją su savo sekėjais. Kurdami patį personažą ir galvodami, kaip jis atrodys, tai neturėjome kažkokių labai aiškių kriterijų, kokie tie plaukai bus. Ar jie bus garbanoti, raudoni, mėlyni, žalsvi, ilgi, trumpi, kasytės. Mes labiau galvojame, galbūt renkamės šviesius tonus, gelsvą spalvą, koks yra ir pats labas, netgi tie patys aksesuarai, kaip auskarai, sektukas, ar tenai pereinant prie įvairiausių papuošaliukų, jie dažnai irgi atitinka pačio prekės ženklo spalvas. Tobulo žmogaus turbūt nėra tokio kaip pasakymo, nes kiekvienam jis yra skirtingas, bet mes kaip tik stengiamės iš tokių skirtingų detalių sudėti tą tokį bendrą vaizdą, kad jis kažkiek būtų toks galbūt vieniem nelabai yra atraktyvus, bet tuo pačiu savitas ir keistas. Ir tokio nebuvo kažkokios inspiracijos vienos, kad vat pasiemam ir vat nukopijuojam šitą žmogų, kaip jis atrodo, nes jis labai fainas modelis kažkur. Tai jis buvo, taip galima sakyti, susiūtas iš skirtingų gabalėlių. Net nebejojam, kad Aili keisis. Jis keisis ne tik savo amžiumi, bet jis keisis ir savo pažiūromis, galbūt specialybė, galbūt net kaip asmenybė, jis tikrai evoliucionuos ir gyvens tą tikresnį gyvenimą, kaip ir mes visi, reiškia, turės ir kitų draugų, negu dabar turi, galbūt įgys kažkokių naujų savo patyrimų arba gebėjimų, tai tikrai jis ir sens. Aili turėjo tapti netobula, bet savita ir patrauklia. Šiandien iš labas Instagram paskyros žvelgia šviesia plaukė, strazdanota, besipuošianti aksesuarais, neįtin moteriška ar seksuali, bet turinti savo stilių virtuali mergina. Tačiau įdomiausia yra sužinoti, kaip šis avataras atkeliauja į Instagram paskyrą ir kokia yra grafikos dizainerių kūrybinė virtuvė. Tam, kad įsivaizduoti, kaip apskritai atsiranda ta viena nuotrauka, kuri gal vieniem atrodo, kad tai yra toks labai momentaliai, labai greitai padaromas vienu prisidimu padaromas darbas, tai aš gal trumpai papasakosiu, nuo ko tas prasideda. Tai pirmiausia, dirba žmonės, kurie sugalvoja apskritai, ką jinai tuo metu turės veikti, kur jinai važiuos, kur jinai ar sėdės, kaip jinai, kokiu paros metu ir panašiai. Tai yra pirmiausia, sugalvojame tą sceną. Pati Aili susidaro dabar iš dviejų etapų. Tai yra tikros nuotraukos ir mūsų renderio 3D modelio galvos. Tai pirmiausia, mes tada atitaikyti ir nufotografuoti tikrą žmogų kažkurioje vietoje. Ta nuotrauka, mes jau persikeliame į kompiuterį, sudirbame, kad ta nuotrauka gražiai atrodytų ir tada prasideda visas smagumas. Tuomet mes turime veidą, kuris įsivaizduokime yra tiesiog veidas be jokių emocijų, be jokio apšvietimo, tiesiog veidas, kurį mes būtiškai tariant tampome taip, kad jis atitiktų emociją, kurią mes norime atvaizduoti galutiniame rezultate. Išstatome šviesas tam, kad įgautų šešėlius veidas, atspindžius ir panašiai. Ir sudedama kartu su nuotrauka ir neduok dieve, tada yra kažkas nefainai. Gavosi, lėkis viena kreivesnė, didesnė, viena žiūri kitur ir panašiai. Va tada negali pasakyti, kad viskas iš naujo, bet vėl turi grįžti, vėl turi daug padaryti. Tai jeigu mes taip sakytume, hei, atsirado čia labai fainas kažkoks dalykas, kurį įdedam į Instagramą už valandas, tai to neįmanoma padaryti. Portalas Forbes diskutuoja ne tik apie avatarų sėkmę, bet ir nerimauja, kas nutiks, kai virtualius influencerius ims valdyti dirbtinis intelektas ir jie patys pradės rašyti komentarus po straipsniais ar kalbinti mus socialinėje erdvėje. Kokią įtaką jie darys vaikų ir paauglių psichikai? Tai vertina teigiamai ir kviečia nebijoti technologijų progreso, o priešingai – tobulėti kartu ir išmokti su jomis bendrauti, nes mes šiandien jau stovime ant naujo pažinimo slenksčio.
Šiandien laidoje Nauja diena jau tiek, pasimatysime rytoj 13.30, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.